Čia gaminama šiluma, vamzdžiais ateinanti iki gyventojų būtų. Panevėžio energija šilumai gaminti 90% naudoja biokūrą ir tik 10% gamtinės dujas. Biokūras pabrango 50%, o gamtinės dujos 3 kartus. Pasak regioninės bendrovės atstovų, Panevėžio Kupiškio Pasvalio Kėdainių Zarasų gyventojams šildymas pabrango 25%, o kitose miestuose net 50%. Palyginti su didžiaisiais miestais, pigiau negu Panevėžyje šilumą parduos tik Kauno energija. Gyvenantieji 50 kvadratinių metrų bute už lapkritį turi mokėti vidutiniškai 30 eurų. Labai daug kas priklauso ir nuo jų pačių. Ar jie iš tikrųjų taupo šilumą, ar tie namai, kurie yra renovuoti, jie moka žymiai mažiau, nors šilumos kaina yra visiems vienoda. Taip kad panevėžiečių 50 kvadratų butas, kur renovuotame name, jisai 23 eurus moka už lapkričio mėnesį, o nerenovuotam 33 eurus. 90-metė panevėžietė Jadviga viena gyvena 47 kvadratinių metrų bute. Už lapkričio šildymą turi mokėti beveik 55 eurus. Pati nuotoliniu būdu susitvarkė dokumentus kompensacijai. Anksčiau gaudavo beveik 40 eurų kompensaciją, kiek gaus dabar dar nežino. Laukiu kompensacijos ir 13 jau mums atneša. Sąskaitas dažniausiai atneša 13. Ir tikiuosi, kad šiemet, jeigu pabrangs šildymas, tai bus ir kompensacija didesnė. Panevėžio socialinių reikalų skyrius tuščias. Tik vienas kitas užeina pasiklausti. Visi, kam priklauso kompensacija už šildymą, dokumentus prieš tai užsiregistravę, turi sutvarkyti nuotoliniu būdu. Pasak specialistės, kompensacija apskaičiuoti taikomas ir naudingojo būsto ploto normatyvas. Tai yra 50 kvadratinių metrų. Jeigu būste gyvenama vieta yra deklaravę daugiau nei vienas asmuo, tada pirmam asmeniui 38 kvadratai, antram 12, trečiam, ketvirtam ir penktam, paskesniam po 10 kvadratinių metrų. Panevėžio rajone kompensacija gaus apie 800 gyventojų. Jis skiriama nepriklausomai nuo to, kokiu kūru, malkomis, anglimis ar dujomis žmonės šildosi. Pasak specialistės, didėja valstybės remiamų pajamų dydis vienam asmeniui. Vietoj buvusio pusantro remiamo dydžio šildymo kompensacijai apskaičiuoti, kitą met bus taikomi 3 dydžiai. Dėl to pensininkai vieniši, minimalią algą gaunantys asmenys, sunkiai besiverčiančios šeimos su vaikais gaus didesnės kompensacijas. Iš gyventojo pajamų, gaunamų pajamų bus išminusuojami 387 eurai vienam gyvenančiam asmeniui ir jis mokės nedaugiau kaip 10% skirtumo. Skaičiuojama, kad kompensacija už šildymą papildomai gaus 15 tūkstančių šalies gyventojų. Tam reikės 16 milijonų eurų. Reporterė Zina Paškevičienė, Panevėžys.